Čia žinių radijas. Dienos klausimas. Sveiki, sveiki. Čia dienos klausimas. Prie mikrofono Aurimas Perednis. 13 valandų ir 6 minutės Lietuvoje. Savivaldybių tarybų narių galimai nesažiningai ir neteisėtai panaudotų lėšų tyrimai toliau drebina Lietuvos padangę. Prieš savaitę Andrius Vyšniauskas išgirdo, kad Seime bus prašoma panaikinti jo neliečiamybę. Dėl to turėjo palikti įtakingą frakcijos seniūno postą. Kyla neaiškumų, kaip jis anksčiau buvo nepastebėtas savivaldybės audito. Vakar įtarimai dar dviem buvusiem tarybų nariams buvo pareikšti, o specialiųjų tyrimų tarnyba šiuo metu atlieka 32 iki teisminius tyrimus dėl 26 savivaldybių galimai netinkamo lėšų naudojimo. Įtarimai pareikšti 25 asmenims, kai kurios bylos, aišku, ką jau ir jūs puikiai žinot, teismuose ir laukiama, kuogi baigsis, laukiama, kuo baigsis byla dėl Sinkevičiaus Mindaugo, Jonavos mero, buvusio savivaldybių asociacijos prezidento. Na, o mes šiandien pamėginsim geriau suprasti vis dėl to, kas čia vyksta ir kas daugiausiai iš to, kas vyksta, gali išlošti politinės naudos. Seimo rinkimai spalio 13 dieną ir mėginsim geriau suprasti vis dėlto, kokias politinės pasekmes visa tai, kas vyksta, gali turėti. Ar įsivėlimas į čekių skandalą politikui karjeros pabaiga, turiu minį politinės karjeros pabaiga, toks klausimas užrašytas jums balsavimui, galit balsuoti mūsų svetainėje 2431431. Studija jums pasiekiama šiuo telefonu. 85 Vilniaus kodas nepasikeitęs, o žinių radijo programėlė taip pat laukia replikų, komentarų ir klausimų. Galit į ją brūkštelti. Kągi, temą pradedam draugė su Juozu Gailiumi. Juozas yra specialiųjų tyrimų tarnybos, tyrimų koordinavimo valdybos, stebėsenos ir koordinavimo skyriaus vadovas. Sveiki, gyvi. Labadiena. Ir ilgametis Transparency International Lietuvos skyriaus vadovas Sergejus Muravjovas taip pat prie mūsų prisijungęs nuotolinių ryšių. Sveiki, Sergejau. Sveiki. Tai, pone Gailiau, daug politinio spaudimo šiuo metu gauna specialiųjų tyrimų tarnyba, tirdama šitus visus piknaudžiavimus ir nesažiningumus tarybos narių lėšų naudojimo. Visų pirma, turbūt turėčiau pradėti nuo to, kad tarnyba visada buvo ir visada yra ir visada bus apolitiška. Niekada jinai nebuvo paveikiama. Lygiai tas pats yra ir šių tyrimų atžvilgių. Iš tikrųjų, tyrimai yra pradedami atsižvelgiant į faktus, į esamas aplinkybės. Ir jokių būdų į jokį politinį kontekstą yra nežiūrima. Tyrimai, vis dėlto apie juos kalbant, koks jų pobūdis, dažniausiai mes girdim, žinot, piknaudžiavimas, dokumentų klastojimas, straipsniai, kuriuos jūs inkriminuoja tiem žmonėms, kurie darė pažeidimus. Jeigu taip paprastai, tipiškiausios veiklos, tipiškiausi kaltinimai, kas ten buvo tokio labiausiai paplitusio? Pabandysiu paprastai paaiškinti suprantamą, vadinkim, kalbą. Dažniausiai inkriminuojamas yra piknaudžiavimas tarnybinė padėtimi. Kuo jisai pasireiškia? Tai jis pasireiškia būtent tuo, kad reikia įsivaizduoti, kad tai yra tarybos nariai, yra valstybės tarnautojai. Ir jie užima tam tikras pareigas. Užimdami atitinkamas pareigas, jie įgyja būtent tą galimybę įvykdyti tas nusikalstamas veikas. Dėl to yra pasireiškiamas tas piknaudžiavimas, būtent jų užimamomis pareigomis ir tomis nusikalstamomis veikomis, kurios atliekamos esant jiems tose pozicijose. Dokumentų klastojimas, kaip irgi yra dažnai inkriminuojamas, dažniausiai inkriminuojamas iš tikrųjų, tai nereikėtų įsivaizduoti, kad tai yra Ką ten Andrius Tapinas sakė, vos ne iš šiukšliadėžių čekiukų pririnkė ir atnešė. Čia apie tai kalba, taip liaudiškai kalbant. Sakykime, nereikia įsivaizduoti, kad tarybos nariai paėmė ir tuos čekiukus patys atspausdino ir sukūrė. Ne, jie
čekiai yra iš tikrųjų tikri, bet Andriaus Tapino kalboje yra šiek tiek tiesos, kadangi tie čekiai yra dažnais atvejais panaudojami galbūt kitų asmenų. Jie yra tiesiog iš kažkur tai paimti, sakykime, ir patys čekiai nėra klastojami, bet tačiau jie yra pateikiami kaip tarybos nario pagrįstumas sunaudoto kūro ir patvirtinami finansiniai dokumentai, finansinės ataskaitos, būtent remiantis tais čekiais, kurie tikėtina nėra pačių tarybos narių. Tai čia yra esminės vietos. Šios problemos yra pačios, na, tipiškiausios, dažniausiai patenkančios į jūsų tyrimų akiratį. Tai, ką aš skaičiau iš tų skaičių, kurie čia buvo vakar jūsų pranešimus spaudai pateikti, kiek jūs tyrimų atliekat, kokia apimtis, tai yra, suprantu, nebaigtinis skaičius. Nebaigtinė jau tai imtis. Į priekį prognozuoti visą laiką yra labai sudėtinga, tačiau reikia turėti omeny, kad šiai dienai yra paliestos 36 savivaldybės, tai yra tyrimai buvo pradėti dėl 36 savivaldybių. Vadinasi, turim likusias 24. Tyrimus pradedame gavę pareiškimus, pareiškėjo asmenų pareiškimus, ir lygiai taip pat tyrimus pradedame gavę savivaldybių auditų skyrių atliktų auditų išvadas. Kadangi esame išsiuntę, tarnybą yra išsiuntusi visoms savivaldybėms, visoms 60 savivaldybių prašymus atlikti auditus. Galiu pasakyti, kad šiai dienai dalis išvadų yra jau pateikta, kita dalis dar nepateikta, laukime, kol bus pateikta. Visos gautos išvados yra vertinamos. Ir vertinamos aplinkybės ir bus priimami sprendimai. Ar bus pradėti tyrimai, šią dieną negaliu pasakyti. Iš tikrųjų, bus visos aplinkybės vertintos ir sprendimai bus priimti. Ir matysit, kiek tom pločio dar ir gilio tuose tyrimuose gali būti, bet sako, audito esat užprašę, turit pareiškimus tam, kad tyrimas pradėtas nebūtinai sulaukti. Pareiškimo reikia ar prašymo, aš suprantu, čia daug, na, sakančio, tai kur anksčiau buvo auditai, tarnybos visos, kodėl reikėjo Andriaus Tapino, kad visi viską pamatytų maždaug. Ką atsakytumėt, ponia Juozai? Tarnyba jau prieš kurį laiką buvo iškėlusi iš tikrųjų šitą problemą dėl tvarkų, būtent dėl tvarkų savivaldybių. Savivaldybės tas problemas žinojo, jos buvo įpareigotas susitvarkyti. Matyt, tik nebuvo įvykdytas įgyvendinimas. Tai sako, čia nėra kažkokia nauja tema. Iš esmės, tą problemą jūs žinojot ir buvot atkreipę dėmesį savivaldybių į tai, bet niekas rimtai nereagavo, taip paprastai kalbant. Buvo atliktas korupcijos rizikos vertinimas iš tikrųjų ir buvo atkreiptas dėmesys valdymėm, kad tikrai yra tam tikros rizikos, kur gali būti iškylančių grėsmių. Tie audito skyriai, jūsų nuomonė, jie yra naudingi bendrai tokiu antikorupciniu požiūriu, jeigu jie, nu žinot, jeigu savivaldybė yra piknaudžiavimas, nesažiningumas ir korupcija, tai savi auditoriai dažniausiai to nelabai pamato, galbūt yra tame problemų? Nenorėčiau taip tiesiai pasakyti, kad savi auditoriai nemato problemų. Iš tikrųjų, vat, žvelgiant į dabartinę situaciją, kiek mes gaunam audito išvadų, tai tikrai tos išvados yra informatyvios. Jos tikrai suteikia pakankamai informacijos, kad būtų galima spręsti, ar nusikalstamos veikos požymiai buvo padaryti ar nebuvo padaryti ir priimti atitinkamus sprendimus, ar ikiteisminį tyrimą pradėti, ar vis tik ten požymiai nėra ir ikiteisminio tyrimo pradėti nėra galimybės. Gerai, staptelnam akimirkai. Dainių mūsų klausytoją turim, galbūt ponė Juozai ir jums klausimą jis turės. Sveiki, Dainiau. Labą dieną, truputėlį plačiau klausimą. Seimo narių nesiskaitomos lėšos. Kas šitą nesąmonė?
O ką turit omeny neatsiskaitomos, nes nu, kanceliarinės, tai ten reikia pridėti. Aš tai kas čia ne pilka zona, Seimo narių, tai kaip nariai gali kontroliuoti pilka zonas, jeigu jie pilko zonos finansais naudojasi, mokesčių mokėtai moka jiems atlyginimą, o jau už juos nenori mokėti mokesčių, tai kas čia per požiūrius? Gerai, dėkui. Na, nežinau, ar tikrai taip yra. Galbūt, ponia Gailiau, jūs galėtumėte Dainiui atsakyti? Nelabai, iš tikrųjų, galėčiau kažkaip konkrečiai pakomentuoti. Aš suprantu, kad kalba apie parlamentiniai veiklai skiriamas išlaidas, galbūt apie tą vietą, bet ar tikrai nuo jų nėra mokami mokesčiai, aš nežinau. Iš principo, Seimo nariai lygiai taip pat turi atsiskaityti už savo parlamentiniai lėšai veiklai skirtas lėšas lygiai taip pat. Šiai dienai mes kažkokių tai indikacijų dėl nusikalstamų veikų nustatytų požymių neturime, dėl to tyrimas nėra joks pradėtas. Toks galbūt ir būtų. Ten daugiau kitos problemos lenda, ar ten, žinot, rinkėjam saldainius perka, ar ką daugiau, na, tokios moralinės, taip, galbūt ne tiek teisinės. Taip, būtent taip, tai reikia atskirti tos matyt procesus, kas yra moralinis, kas yra civilinis, sakykime, procesas ir kas baudžiamoji atsakomybė, kuri yra jau kraštutinė ar pati paskutinė priemonė taikoma prieš asmenį. Kągi, dėkui Juozui Gailiui, specialiųjų tyrimų tarnyba, tyrimų koordinavimo valdybos stebėsinos ir koordinavimo skyriaus vadovas buvo su mums, na ir bent jau bendrais bruožais papasako, kokios problemos dažniausiai būna su tais čekučiais ir kaip STT vykdo tuos tyrimus. Priminsiu, Sergejus Muravjovas, Transparency International Lietuvos skyriaus buvęs vadovas, ir Lauras Bielinis, profesorius iš Vytauto didžiojo universiteto politologas, taip pat draugė su mumis. Sveiki, profesoriu. Labą dieną. Tai, Sergejau, iš to, ką girdėjot iš STT, turit pastebėjimų, klausimų, kaip tarnyba mato, sakykim, tuos tyrimus ir kaip juos vykdo? Aš suprantu, kad STT tiesiog dabar jau turi tiesiog daryti tai, ką turi savo rankose, ir tai yra daug pranešimų, ir jie turi baigtis, suprantu, tyrimais. Klausimas yra, ar būtų buvę geriau, jei, tarkime, mes neturėtumėm nuolatinio priminimo apie tai, kad yra problema, ir neištestume šito viso veikimo, neištemtumėm šito veikimo į 2 metų epopėją. Nes, man atrodo, per ilgai jūsų nuomonė viskas vyksta? Aš sakyčiau, kad tai yra jautri tema, tai yra daugam svarbus klausimas, nes nuolat girdime apie tai, kad yra dar vienas naujas ikiteisminis tyrimas. Buvo Mindaugas Sinkevičius, dabar Andrius Vyšniauskas, prieš tai buvo dar kažkas. Ir aišku, kad kiekvienas toks tyrimas sukelia labai daug spekuliacijų. Ar nėra taip, kad čia yra kažkas ne taip, kad čia yra supras kažkoks tai užsakymas arba susidorojimas, nes žmonės yra nepatiklus ir jie labai kritiškai vertina dažnai antikorupcinį veikimą. Tai matot, Sergejau, kiek žmonės nepatiklus, o kiek patys politikai toj politiniai konkurencijai tą sąmokslo teoriją skūrė. Būtų buvę, mano akim, žymiai geriau, jeigu vienu ypu mes būtume pasiėmę visą šitą failą ir pradėję visus tuos ikiteisminius tyrimus arba centralizuotai, arba tiesiog labai aiškiuose laiko rėmuose, paaiškindami žmonėm, kad išsprendžiam šitą klausimą, pradedam šitą veikimą, baigiam šitą veikimą ir šita tema yra baigta. Juolab, kad iš tikrųjų teisiškai jinai yra baigta, jau yra sutvarkyti visi sprendimai, tarybos nariai gauna pinigus dabar kitokių būdų. Ir aš manau, kad mums visiems šita tema nuolat eskaluojama, na, nėra labai naudinga taip, kaip dabar tai yra daroma. Mm-hmm. Profesoriau Bielini, kaip jums atrodo, visuomeniai naudinga tai, kas dabar vyksta, ir ar, kaip sako Sergejus, nereikėtų kažkaip urmu visko čia pabaigti? Na, iš tikrųjų, visuomenė to domisi, reaguoja į tai. Ir natūralu, kad jai svarbu žinoti, kaip eikvojami pinigai ir ar tai daroma legaliai ir sąžiningai. Mes girdėjome tą ir iš kalbėjusių žmonių, kurie prisiskambino į redakciją. Bet vis dėlto yra niuansas, kurį aš sutinku su Sergejum, kad na, kažkaip labai išsitėsi, ir va, tas išsitėsimas sukelia iš tikrųjų vieną pavojų, nes mes artėjom prie rinkimų ir rinkimų metu štai tas čekiukų skandalas gali tapti
Vienu iš pagrindinių argumentų tarp ginčiuose tarp konkurencijoje, sakykime, rinkiminiai, tai. Na gerai, tegul tai bus argumentai, tegul tai bus tam tikras lygmuo politinio konkuravimo, kuris irgi gali būti ir egzistuoja. Tai. Bet šiuo atveju tai iš ties, na, savotiškai mes per tą ilgą laiką truputį badėm, ieškom ir čia dabar mes išverčiam viską prieš rinkimus, prašom. Ir tokiu būdu visos kitos problemos tarsi tampa antraplanės. Ir todėl mes rinkimuose rinksim jau ne tuos, arba galvosim, kad renkam jau ne tuos, kurie iš tikrųjų profesionaliau, aiškiau, konstruktyviau gali vykdyti labai daug dalykų, labai daug sprendimų daryti, nes čia diapazonas be galo platus. O priešingai, žiūrėsim tik į tuos, kurie su čekiukai įkliuvo į čekiukų skandalą ar neįkliuvo į čekiukų skandalą. Iš tikrųjų, tai yra kriterijus, bet vien tik šis kriterijus, atmetant visą kitą, netgi tuos, kurie čekiukų skandalų neįkrito, ir mes juos rinksim, gali mus privesti prie to, kad Seimas bus neįgalus. Mm-hmm. Sako, šita tema, jinai bus kaip trigeris rinkiminis, daugybė problemų ir neatsiskleis žmonių gebėjimas valdytas problemas kandidato, o daugiau, sakykim, suvedinėjimas vieni kitų sąskaitų apie čekučius viskas suksis. Būtent taip. Tai naudinga kam labiau būtų, naujom, senom partijom, nes čia tas logiškai, žinot, klausimas peršasi, ar tie, kurie neturėjo problemų, jie neįgauna konkurencinio pranašumo rinkimus. Naujos partijos iš tikrųjų čia tuo gali pasinaudoti, nes joms, kadangi jų atstovai neturėjo galimybės pasinaudoti čia tais čekiais, arba galimybę išeikvoti pinigus, tai aišku, jie atrodys šviesesni ir geresni. Taip kad šiuo atveju aš manau, na, šią problemą reikia spręsti, bet ją reikia spręsti kažkaip tai anksčiau arba efektyviau. Nu, būtent taip, kaip Sergejus sakė, na, netempti per 2 metus. Ir šiuo atveju tas va tempimas per 2 metus ir parodė, privedė prie rinkimų. Ir tuose rinkimuose mes dabar matysime čekiukų skandalą ir ką daugiau greičiausiai nieko. Gerai, tai dar dėl rinkimų čia matyt gal ne klausimas ne Juozui Gailiui. Pone Juozai, jūs dar su mumis, taip? Aha, sako, kad jau ne, bet žodžiu, mes ir tarėmės trumpam šnektelt, bet yra Povilas mūsų klausytojas, laukia savo eilės. Povilai, jūs eteryje. Sveiki, klausausi ir darosi be galo liūdna, kai išnekia STT atstovas. Mes buvom įspėję, mes ten atsargiai, švelniai įspėjom, kad tik ko netitiktų. Argi taip turi dirbti tarnybos? Jūs turi imti už pakarpos ir daryti tyrimą. Ir jeigu yra kaltas, atsakomybė turi. Kodėl taip elgiamasi su elementariais piliečiais? Gali ten viską atimti, areštuoti sąskaitas, ten sodra, tarkim, ką tik nori dar. O vat su šita sistema, atsargiai, tyriai, kad tik ko neatsitiktų, netyčia. Ne, nu, yra dugnas viskas. Per daug atsargus, sakot, pareigūnai, kalbant apie tokią aukštesnio lygio korupciją. Tai yra teisiniai dalykai. Tai jeigu žmogus yra tikrinamas, tai turi būti rezultatas, o ne įspėti. Kaip galima įspėti, tu nedaryk nusikaltimo, ar ne? Nu, tai yra visiškas dugnas. Tai yra, rodo tokį korumpuotą pataikavimą valdžios struktūrom, tų kitų teisinių struktūrų. Ar jūs šito nejaučiat? Nu? Ačiū, Povilai, už jūsų klausimus. Sergejau, ką atsakytumėt Povilui? Tai man yra labai aišku, apie ką kalba ponas Povilas, ir galvoju, kad galbūt verta šiek tiek išplėtoti mintį, kodėl sakau, kad yra blogai, kai viskas taip ilgai užsitęsia. Tas nuolatinis priminimas, kad čekiukų skandalas buvo, kad iš tikrųjų yra įvairių politikų, viena vertus sukuria tam tikrą nuolatinio veikimo antikorupciniai srity jausmą, bet kita vertus tvarkosi su jau praeities dalykais. Ir taip pat gali labai lengvai sukurti iliuziją, kad taigi kažkas yra daroma. Nors iš tikrųjų
problemų savivaldoj, kalbant apie korupciją, yra aibė, jų yra labai daug ir mano manimu, jos nėra sprendžiamos. Na, vieni klausytojai mums rašo, kad tai visą energiją išsiurbė, sakykim, tarnybos tokie smulkesni, sakykim, dalykai, o stambių dalykų nematom ir nėra jėgų tada jos pamatyti. Vienareikšmiškai, aišku, kad tarnyba turi dabar tai jau padaryti ir turi tuos, sakyti, esminius tyrimus baigti, bet juk ne vien STT arba teisėsauga turi rūpintis korupcijos prevencija. Tuo metu, kai dabar atrodo, kad na, yra kažkoks tai, reiškia, šleifas, va čia dabar veikiam, darom, kažkas juda, nors iš tikrųjų sistemiškai taip nieko nėra daroma. Ir ar tai yra antikorupcinės komisijos, ar tai yra audito skyriai. Aš pažinuo širdžiai nematau, kad savivaldybės situacija per pastaruosius dviejus metus pagerėtų ir kad kažkokia tai savivaldybė išskirtinai kitaip pradėtų veikti. Yra tie geriai pavyzdžiai, yra labai daug tokių vidutiniokų ir čia yra. Gerai, bet jūs manot, kad tai nestiprina pasitikėjimo visuomenės, kad na, dabar jau matydami savo galvas ant sienos, visi bus atsargesni, skaidresni ir tikrai nedarys tokių dalykų, kuriuos darė. Tyrimų skaičius. Tie skaičiai rodo, kad politika ir politinės partijos yra tokmaž pirmam trijetukė pagal tai, į ką visų pirma žiūri gyventojai, kai galvoja apie korupciją. Anot gyventojų, politinės partijos ir politikai yra tarp trijų korumpuočiausių veikėjų Lietuvoje. Ir šiaip korupcijos mastai Lietuvoje, anot gyventojų, niekaip nesumažėjo per pastaruosius keletą metų. Maža to, reikšmingai daugiau gyventojų mano, kad korupcijos yra daugiau. Tai toks labai sudėtingas pokalbis. Aišku, kad nėra vien šitie įveikiai, kurie prisidėjo prie šito manimo, aš manau, kad tai yra ir vyriausybės neveikimas, bet bendrai neveikimas antikorupciniam fone padangiai, bet skaičiai tokie. Mhm. Ką rašo mūsų klausytojai, žvilgterkim į ekranus, kur be dursi, ten blogai, sako Vilnietis, kur be patikrinsi įtarimai vagystėmis, bet kodėl taip yra, gal kas gali atsakyti, ko jiems maža, pinigų klausimas, bet valdžioje daug neuždirba, tai ar jie eina į valdžią prisisekti klausimų. Iš esmės, profesoriau Bielini, tai yra jūsų nuomonė, mažų politikų algų pasekmė, jeigu aš tiksliai pagavau mintį mūsų klausytą. Ne, tiesą sakant, aš nekalbėčiau apie politikus, yra įvairūs politikai, kaip ir visų. Pasaulis įvairūs ir politikai įvairūs. Bet aš kalbėčiau. Nes tarybos nariai buvogi negaudavo atlyginimų, tik tai per šitas išlaidas tada jau kompensuodavosi savo darbą. Taip, buvo. Bet čia atveju iš tikrųjų visas šitas procesas, apie kurį mes ir kalbame, kūrė tokį negerą psichologinį foną. Ir va, tai, tas įtarimas arba įtarumas politikų atžvilgių tik tai sustiprės. Ir tokiu būdu. Kad visi vagys maždaug tas naratyvas toks. Jo, pagarba politikai, politikams, pasitikėjimas politikai ir politikais dar labiau sumažės. Ar mes to norim? Mes norim, kad efektingai veiktų politikai ir veiktų skaidriai ir atsakingai. Taip, mes to norim. Bet vietoj to mes pabrėžiam pastoviai tas klaidas tų politikų. Na, patikėkit, tikrai ne visi politikai tokie yra. Bet dabar gaunasi, kad eilinis pilietis sako, visi jie vagys. Ir ta psichologinė nuostata yra be galo bloga. Ir nu, tai, bet, žinot, galima klausti, kas kalts, mergužėlė, tu pati, kaip sako? Na, čia ir mergužėlė kalta, ir visi, kurie aplinkui. Čia kaip arabų pasaulyje, jos pačios kaltos. Ne. Mes visi kalti. Mes patys da, užvedam, sukuriam tą emociją, ir toje emocijoje gyvendami mes iš tikrųjų staiga nematom kitai politikų, kaip tik taip per blogą prizmę. Mhm. Kągi, staptelnam, dar pratęsim pokalbį, bet laikas padaryti naujausias žinias. Sergejus Muravjovas, ilgametis Transparency International Lietuvos skyriaus vadovas ir Lauras Bielinis, profesorius iš Vytauto didžiojo universiteto politologas. Likit su žinių radiju. Dienos klausimas. Taigi mes. Tęsim laidą, savivaldybių tarybų išlaidų tyrimai, skandalai, čekučių taip vadinami skandalai, jie mažina korupciją, kaip tik skatina nepasitikėjimą politikais.
Ką jūs apie juos galvojate vis dėlto, kokias jie turi pasekmes visuomeniai, politikams? Ir Sergejus Muravjovas iš Transparency International, Lietuvos skyriaus ilgametis vadovas, taip pat Juozas Gailius dar prie mūsų prisijungė iš STT, specialiųjų tyrimų tarnybos, tyrimų koordinavimo, valdybos stebėsenos ir koordinavimo skyriaus vadovas. Ir mūsų klausytojams dar, lik ir galvoju, kažką pamiršau pasakyti studijos numerį 2431431, skambinkite, jeigu norit įsijungti mūsų atvirą pokalbį. Pone Juozai, dar grįžtant prie klausimo, kuris čia Sergejui Muravjovui kilo, ar negalima buvo greičiau ir visus iš karto, maždaug aš taip supaprastinu? Labai paprastai pasakysiu, tarnyba tikrai to norėtų, tikrai to siekia, kad kiek įmanoma per trumpesnį laiką būtų atskleistas visas nusikalstamas veikas. Bet reikia tikrai neužmiršti, kad iki šių tyrimų pradėjimo, iki didelio šių tyrimų kiekio, tarnyba vykdė veiklą ir prieš tai. Tarnyba atliko iki teisminius tyrimus ir kitose srityse ir iš tikrųjų buvo atskleistos didžiulio masto nusikalstamos korupcinės schemos, kurias reikia ir įrodyti ir lygiai taip pat ištirti iki galo. O žmogiškasis resursas buvo naudojamas būtent toms nusikalstamos veikoms tirti. Tai pradėjus naujus iki teisminis tyrimus ir didžiulį jų kiekį iš tikrųjų, tarnyba perskirstė resursus, žmogiškuosius resursus ir kaip įmanoma greičiau iš tikrųjų bando ištirti. Tačiau tikrai verta paminėti, kad tyrimai dėl savivaldybių tarybų narių galima neteisėto lėšų pasisavinimo iš tikrųjų yra, žvelgiant taip iš pirmo žvilgsnio, jie nėra sudėtingi savo turiniu, bet labai imlus laikui, kadangi reikia iš tikrųjų įvertinti, išanalizuoti didžiulį kiekį finansinių dokumentų, reikia tiek tuos duomenis visus susisteminti. Jo, daug papirizmo iš esmės, daug ten čekučių visokių ir visko ten nėra taip lengva. Papirizmo labai daug, paviršutiniškai atlikti to darbo tikrai negalima ir visam šitam darbui iš tikrųjų naudojamas yra žmogaus rankos. Ir kiek mes to žmogiškojo resurso, kiek tarnyba turi žmogiškojo resurso, tiek iš tikrųjų ir tie tyrimai ir vykdomi kiek įmanoma iš tikrųjų greičiau. Jeigu būtų, sakykime, galimybė mesti didesnes pajėgas, galbūt kažkiek ir pagreitėtų procesas. Paminėsiu, tikrai yra sulaukiama daug pagalbos iš policijos departamento imuniteto valdybų. Jau 8 tyrimus policijos departamentas yra paėmęs atlikti, tai tikrai yra pagalba labai vertintina. Ar neparaližuoja, ponė Juozai, kitų tyrimų vis dėlto ta apimtis ir tas mastas tarybos? Mes čia buvom laidoj apie tai prakalbę, kad galbūt visa energija ir džiaugiasi kokie korumpuoti asmenys vien to, kad tarnyba užkrauta čekučiais. Nenorėčiau pasakyti, kad paralyžiuoja, bet sakykim, kad tikrai prisideda prie didžiulio krūvio ir didžiulio resursų paskirstimo, perskirstimo ir tiesiog bandymo šitoje situacijoje kiek įmanoma padaryti geriau. Nagi, dėkui STT atstovui. Sergejus Muravjovas su mumis. Dar tikėkimės, kad prie mūsų prisijungęs yra taip, yra Jurgis Razma, Seimo pirmasis vicepirmininkas. Sveiki, gyvi. Sveiki. Mėginam geriau suprasti, kur čia toliau mus nuvestas čekučių visi tyrimai ir skandalas. Neįlinė kitą savaitę, ponė Razma. Kas laukia Andriaus Vyšniausko, gal trumpai? Tai aš manau, kad sprendimai čia yra aiškus, nes mūsų frakcija ir nebejoju ir kitos frakcijos pritars generalinis prokuroris prašymui panaikinti Seimo nario neliečiamybę ir prokuratūra turės galimybę užbaigti šį klausimą ir
paaiškės, ar bus teikimas teismui, ar bus kitokie sprendimai. Pats Seimo narys, kaip reaguoja, kaip jūs, ponia Razma, vertinat, jis lyg ir labai, na, netikėtai, suprantu, šitą jam netikėtai buvo informacija. Yra nuomonių, kad jeigu tokių, na, griaučių spintoj buvo, gal nereikėjo kopti aukštesnės pozicijas ir taip reputacinę dėmę stipresnę partiją užmest. Ką jūs galvojate? Na, man būtų sunku pasakyti, kiek pats Andrius galėjau nujausti ar nenujausti, kad gali rastis toks tyrimas ir nežinom, koks yra tų įtarimų turinys. Galbūt tai šiek tiek paaiškės, kai bus sudaryta Seime laikinoji komisija, kai pradėsim nagrinėti šitą neliečiamybės atėmimo klausimą. Na, o dabar yra taip sudėtinga komentuoti. Aišku, teoriškai galima pasakyti, kad jeigu jis pats turėjo bent tokių menkiausių nuogąstavimų, kad gali ir jis tapti tariamuoju, tai žinoma, tada reikėjo tą kolegom pasakyti iš karto, kad tos aplinkybės būtų vertinamos. Bet, na, jis galėjo ir neturėti tokių įtarimų. Kokios pasekmės rinkimams, pirmiausia, jūsų partijai? Na, akivaizdu, kad jeigu pasirodo kažkokia neigiama informacija apie kurį nors mūsų kandidatą į Seimą prieš pat rinkimus, tai visada bus kažkoks neigiamas poveikis, kurio apimti sudėtinga pamatuoti. Tai ką mes galim padaryti tiesiog toj situacijoje, elgtis principingai. Na, ir aš manau, kad ir pats Andrius šitoj situacijoje reagavo greitai ir taip kaip reikalinga, kai išeina iš teisės ir teisėtvarkos komiteto, kuris vykdo kaip tik nuo generalinės prokuratūros ir kitų teisėsaugos institucijų parlamentinė kontrolė. Tai, žinoma, būtų nei šis, nei tas, kad yra Seimo narys, šio komiteto narys, kuriam pačiam reiškiami įtarimai, atsistatydino iš seniūno pareigų. Na, kol nėra daugiau vaiškumų dėl tų įtarimų, galbūt kelti kažkokių dar papildomų reikalavimų, sakykim, dėl Seimo narių mandato atsisakymo būtų per stipru. Mhm. STT darbų jūs esat patenkinti, nekyla klausimų, čia žinot, visą laiką, kai tokios istorijos kyla, pirma reakcija politikų būna politinis susidorojimas, konkurentų užsakymas ir taip toliau ir panašiai. Šitoj vietoj jums viskas aišku? Na, kaip minėjau, čia tokio konkretaus aiškumo trūksta, kai nežinom įtarimų turinio. Aišku, tas atvejis yra išskirtinis ir kol kas, kiek aš įsivaizduoju, yra vienintelis toks, kai įtarimai yra reiškiami buvusiam tarybos nariui, kuriam Andriaus Tapino tyrėjai nebuvo pareiškę priekaištų, nes visi kiti, kur paskelbėm įtarimai, yra iš esmės pagal Andriaus Tapino teikimą. Kaip čia taip praėjo per Andriaus rankas, Andrius bendravardis? Čia gal kitomesnis klausimas, bet ne jums turbūt. Tai čia įvairiai kas nors gali komentuoti, bet sakau, yra tas išskirtinumas. Dar aišku yra toks niuansas, kad Andrius Vyšniauskas pats buvo tos laikinosios tyrimų komisijos narys, kur pareiškė nepalankęs išvadas prokuratūrai ir STT. Bet aš nenorėčiau čia veltis į tokias visokias sąmokslų teorijos. Aš noriu tikėti, kad tiek STT, tiek prokuratūra savo darbą atlieka sąžiningai, kad visus tos įtarimus formuluoja objektyviai ir dabar svarbu, kuo greičiau išsiaiškinti tą tiesą. Aišku, būtų idealu, jeigu iki rinkimų būtų tas aiškumas. Bent jau, nu, kaip sakant, prokuratūros išvados prasme, nes kad teismas įvyktų, tai čia nelengva tikėtis per tokį trumpą laiką. Tai ta situacija, žinoma, mums tokia yra tikrai prieš rinkimus labai pakankamai skausminga. Bet, na, ką padarysi, yra kaip yra,
tai tikiuosi, kad rinkėjai vis dėlto nedarys sprendimo pagal tą vieną atvejį, kuris, kaip minėjau, savo turinio prasme dar nėra iki galo aiškus, o matys vis dėlto tos darbus, kurios vyriausybė ir Seimas kartu per kadenciją padarė kaip žymiai svarbesnį faktorių. Kągi, dėkui Jurgiui Razmai, partijos ir Seimo pirmajam vicepirmininkui, o mes turim Stasio skambutį, dabar sveiki, Stasi. Sveiki, aš manau, užprogramuota yra aklavietė. Pirmiausia, dabar, kuria prasme? Kad, žiūrėkit, Andrius Tapinas padarė didelį darbą, STT padarė tikrai didelį darbą ir bus atiduota medžiaga prokuratūrai, tačiau prokuratūra, ne, reiškia, teismai jau sitęsė ir dalis. Jo dalis nieko ten išlošo, ne? Tai reiškia, ką padarė STT su Andriu Tapinu, tai yra signalas visuomenė. Žiūrėkit, mes parodom, kokia yra situacija. Jūs turit balsą spręsti. Pažiūrėkit, ką tik kalbėjo Seimo narys Razma, jis nepasmerkė net savo partijos nario. Niekas nesmerkė savo partijos narių. Viskas čia yra gerai iš jų pusės, suprantat? Visi taip darė, visi taip gyveno, viskas čia bus gerai. Visuomenė mūsų nebrandi. Jeigu nebrandi visuomenė neduos balsu, nenuskalpuos per rinkimus, mes esam aklavietėj. Mes esam užprogramuoti. Sakot, žmonės gali šitą visą reikalą praleisti pro pirštus. Žmonės, tai aišku, kad taip. Taip ir bus, pamatysit. Ačiū. Ačiū. Sergejau Muravjovai, sutinkat, kad mūsų visuomenė skaidrumo prasme nėra reikli ir brandi politiniai aplinkai? Žinau, kad kaip tik mūsų visuomenė yra labai jautri korupcijai, tai rodo įvairūs tyrimai, matom korupciją daug kur ir išmanom jo, manau, ne ką mažiau negu kad krepšinė. Dabar ar visuomenė yra atlaidi? Europinės tendencijos rodo, kad ne. Šiaip žmonės balsuoja už tas partijas, kurios turi stipresnį antikorupcinę darbotvarkę. Lietuvoje pastaruoju metu šito buvo mažiau, tačiau manau, kad klausytojas užčiuopė labai gerą klausimą ir labai svarbią temą. Tai yra, o tai kas iš to? Ir kaip tik apie tai kalbėjome laidos pradžioje, nes man atrodo, kad labai svarbu suprasti ir susitarti, o tai kas yra tie čekiukų skandalai arba skandalas. Mano akim, tai yra tiesiog tos menkos savivaldybių antikorupcinės rizikų valdymo kultūros pasekmė. Ir šitie skandalai buvo puiki proga ir savivaldybėm, ir partijom pasižiūrėti į veidrodį ir suprasti, ką jos darė blogai ir ką gali daryti geriau. Ir praėjo pakankamai laiko suprasti ir viduje pasikalbėti, ar čia galėjo kilti kažkoks tai klausimas kam nors, ar dar gali kilti klausimas. Ir mažo to visuomeniai proaktyviai atsiskaityti, o tai ką nuo šiol tu darysi kitaip. Ir šito aš pasigendu. Ir būtent apie tai yra eina kalba. Praleido progą šitą pasakyti politikai. Aš manau, kad tai yra labai nepatogi tema, nes žiūrėkit, taigi skandalai, apie kuriuos dabar kalbam, yra įpročių atvaizdavimas. Tai yra tiesiog tai, kas buvo leistina daug metų ir visiems tiko. Ir apie tai, kaip pat nieks nebuvo susimastęs. Gerai, dabar esam susitvarkę, bet ar pasikeitė kultūra, ar pasikeitė požiūris, ar tiesiog galvojama, kad nu, išsprendėm, pamiršom ir gerai. Ir aš pasigendu žymiai detalesnio ir nuoširdesnio pokalbio skirtinguose forumuose, pavyzdžiui, taigi yra regionų forumas, kas met organizuojamas prezidentūros, yra Lietuvos savivaldybių asociacija, kuri šitą klausimą galėtų kelti ir apie tai drąsiau kalbėti, nes juk kalbame ir apie žmonių pasitikėjimą, ir apie demokratiją, ir apie kitus dalykus, kurie labai tampriai susijęs su šituo skandalu. Ir šito nėra. Tai aišku, kada žmonėm gali atrodyti, kad politikai tiesiog nori suvaldyti šitą klausimą, noriu pralaukti, kol tai tiesiog praeis savaime, prisimirš viskas ir judėsime toliau. Ir tai yra labai blogai. Rasą Budbergytę dar pakvieskim frakcijai vadovaujančią socialdemokratų Seime. Sveiki, ponė Rasa. Sveiki. Ir mūsų klausytojas Leonas laukia savo eilės. Leonai, jūs eteryje. Labadiena, turiu labai trumpą klausimėlį. Kas toks yra Andrius Tapinas, kokios jo pareigos yra ir jo kontoros finansavimas yra geresnis negu STT? Ačiū labai. O, tai Andrius Tapinas yra Laisvės TV kūrėjas, žurnalistas ir finansavimo klausimus turbūt reiktų jam kelti ir jo įstaigom. O temą tęsiam su Rasa Budbergyte. Rasa, čia buvo klausytas prieš tai skambinės. Mums ir sakė, kad pasigedo Stasys Jurgio Razmos prieš tai kalbėjusio pasmerkimo Andriaus Vyšniausko tokios griežtos reakcijos.
Jūs vis dėlto irgi laukiat savojo tarybos nario, šiuo atveju Jonavos mero Mindaugo Sinkevičiaus teismo verdikto, regis rugsėjo viduryje jisai bus galutinis. Kokia partijos pozicija dėl jo veiklos ir jam inkriminuojamų dalykų? Na, mes, man atrodo, tą poziciją labai aiškiai esame išdėstę ir pasakę, kad tikrai socialdemokratų partija tikrai, na, kaip sakoma, yra už tai, kad tos korupcijos, kad ir pačios smulkiausios turėtų būti mažiau. Tačiau tol, kol nebuvo pareikšti įtarimai, tol mes sakėme, kad elgtis reikia pagal mūsų partijos statutą, kuriame yra pasakyta, kad partijos narys tuo metu sustabdo savo narystę, kuomet yra pareiškiami įtarimai. Taip ir atsitiko su mūsų bičiuliu Mindaugu Sinkevičium. Ir tai buvo mums labai didelis smūgis, tas ikiteisminis tyrimas, priimtas verdiktas pirmos instancijos teisme, kai iš tiesų mums jisai pasirodė tikrai gana drastiškas, aš taip pasakyčiau. Todėl mes dabar laukiame to verdikto, kurį priims apeliacinės instancijos teismas, apeliacinės teismas. Ir žinote, pas mus partijoje irgi yra įvairių nuomonių, kaip yra ir įvairių žmonių. Ir būtent to pasekoje, sakykime, ir Mindaugas Sinkevičius mūsų partijos bičiuliai apsisprendė, kai buvo klausimas nagrinėjamas, ar leisti, ar neleisti, reiškia, teisiamam, bet iš tiesų dar nenuteistam, nes nepriimtas įsiteisėjęs teismo sprendimas, kuriuo yra pripažįstamas kaltas žmogus ir įrodyta yra jo kaltė ir skiriama bausmė adekvati. Mes, kaip sakoma, bičiulių tų, kurie galvoja, kad vis dėlto reikia sudaryti sąlygas žmogui būti nekaltam pagal nekaltumo prezumciją, leidome dalyvauti ir Seimo rinkimuose. Ir Mindaugas Sinkevičius dalyvauja mūsų Seimo sąraše, yra 141 numeris ir mes dabar, kaip sakoma, laukiame to verdikto, kurį paskelbs apeliacinis teismas rugsėjo mėnesį. Tikrai bus aišku, iš tiesų, kaip sakoma, manau, nes ta vis tiek nutartis, jeigu jinai bus priimta, yra galutinė ir bus viskas aišku, o grįžtant... Ir jeigu jis bus išrinktas, tai kaip tada? Išrinktas jūs turite omenyje, jeigu... Nu, jis dabar turi tą juokaujamą prestižinę 141 vietą, bet jeigu jis bus išrinktas, nepaisant to jam ten... Taip pat tą patį reiškia daro ne vienas politikas, matyt, kuris eina į rinkimus, aš turiu omeny ir tas pats Andrius Vyšniauskas, va dabar jam partija vis dėlto sudarė galimybės dalyvauti vienmandatėje apygardoje ir, kaip sakoma, sulaukti visuomenės verdikto, nes iš tiesų žmogus yra, kaip sakoma, nenuteistas, jis nekaltas, tol kol neįrodyta yra jo kaltė. Tai mūsų visuomenė, aš labai džiaugiuosi girdėdama, ką sakė Sergejus Muravjovas, kad iš tiesų yra labai tokia jautri, aš manau, kad ir to visuomenė, jinai yra tikrai nehomogeniška. Yra visokių žmonių, kurie iš tiesų yra labai nepakantus bet kokiai korupcijai. Bet yra žmonių, kurie, kaip sakoma, yra dar irgi augę tomis sąlygomis, kuri ta smulkioji tokia korupcija buvo gana įprastas dalykas mūsų praeityje, kai gyvenom sovietmečio laikais. Tai aš manau, kad, matyt, turėtumėm mes būti griežtesni, ar mes būtumėm politikai ir savo partijos politikų atžvilgiu duoti griežtesnius kažkokius tai vertinimus. Ir, kaip sakoma, gal dalis visuomenės to iš mūsų ir tikisi ir labai nusivilia, kai nesulaukia to tokio įvertinimo. Bet žinote, kaip sakoma, nuteisti žmogų be kaltės, na, iš tiesų galima labai greitai ir tuomet jau to žalos, kokią padarysi tam žmogui nuteisdamas be įrodytos kaltės, gali, reiškia, kaip sakoma, būti per daug užsimojęs to tokiu dalgiu. Tai matomai visi, tai politikai dažnai ir susilaiko nuo griežtesnio to tokio vertinimo ir nuo griežtesnių žodžių ir taip pat gal net ir partijos susilaiko ir nuo griežtesnių sprendimų.
kurios iš karto nepasako, žiūrėkite, jūs jau viskas, jūs netepkite mūsų partijos reputacijos, mums visai nesvarbu, kad jūs esate čia maždaug, tik tai jums pareikšti įtarimai, tai vėlgi matyt, kokia visuomenė tokios ir partijos yra. Ir, gerai, ponia Budbergyte, vieną minutę iki žinių. Socdemams rinkimams paveiks jūsų rinkiminį rezultatą šitą istoriją ar ne? Ar Mindaugo Sinkevičiaus? Taip. Aš manau, kad tikrai nebus itin paveikta, tas paveiktas rezultatas. Manau, kad ir konservatoriai, ir kitos politinės partijos, kurių, kaip sakoma, partijos narių atžvilgių buvo pareikšti tam tikri šitie įtarimai, kad iš tiesų būna taip, kad tie įtarimai dažniausiai subliūkšta, jie būna labai išpūsti pradžioj, labai su fanfaromis apie tai pakalbame, o po to pasirodo, kad vis dėlto ten buvo tiesiog toks didelis galbūt burbulas išpūstas iš viso to, nes pasirodo, kad įrodymų nėra tikrai nuteisti žmogų pagal inkriminuojamus kokius nors, reiškia, baudžiamojo kodekso straipsnius. Gerai, sulauksim galutinio teismo sprendimo, jis ne už kalnų, Rasa Budbergytė, socialdemokratų frakcijos Seime seniūnė, Sergejus Muravjovas, Transparency International, ilgametis Vilniaus biuro vadovas. Ačiū Jums labai, ačiū, kad klausotės, po žinių mes dar tęsim dienos klausimą. Dienos klausimas.